aš tave, šitavęs dar nepristačiau, bet Tomas yra visiems, kas, pakelkite ranką, kas žino krepšinio širdį puslapio. O, jis jau beveik miręs tenai, tas buvo senai ir netiesa. Jo, ja, tai Tomas yra krepšinio širdies kūrėjas, taip pat keliavęs su Lietuvos rinktinė po visą pasaulį, o dabar tu organizuoji fotokursus. Ir kiek žinau, tavo paskutinė kelionė buvo Kuboje, tai jo, buvom Fidelį palaidot, aš taip susitariau, kad sakau, reikia įdomesnės pirmos kelionės į Kubą, tai paskambinau geram gidui ir jis organizavo. Tai tai žiūrėk, tu pradėkime nuo pat pradžių, tu neseniai grįžai iš Kubos, kiek laiko ten buvai? Buvom 11 dienų, buvo 9 fotografai mėgėjai su manim, ir nes aš dabar jau ketvirtus metus organizuoju foto kelionės fotografam. Prasidėjo nuo mano tokio hobio visas tas reikalas, nes aš keliaudavau, nu, hobis, darbas, keliaudavau į dykumų ralius, ten į Maroką, į Emiratus, į Dakarą ir fotografuodavau ralius. Čia gal paleis nuotraukas, kad nors suktis, tai bus čia nuotraukų ir iš Dakaro vaizdų ir iš kitų ralių. Ir sėdėdamas vieną kartą ant tokio kalno skardžio, kaip žinai, saulė leidžiasi, dykuma, ir atlėkė mašinos iš toli, dulkių kalnas, ir taip, žinai, sėdžiu, nebą, nu, žinai, aš čia esu ir kažkam reikia parodyti, kažką atvežti, gal čia gali būti įdomu tikrai, nes kai su gerai hebro keliauji, nu, patys žinot, kartais ne kur, o su kuo. Ir va, taip, bet tu labai va, taip, nukrypai, nuo Kubos. Ja, gerai, Kuba. Nu, tai buvo fainiai, nes mirė ir Fidelis, buvo blogai, nes... Kokia yra tikimybė keliaujant po Kubą 11 dienų, užtaikytant tokios dienos, kai miršta Fidelis Castro? Nu, tai nuo 50 metų primes, kokia čia tikimybė. Labai nedidelė. Tai kaip reagavo Kuba ir kaip reagavot jūs, kai, ir ką, kur jūs buvot, ką darėt, kai mirė Fidelis Castro? Pusė mano grupės mėgojo, nes būna aktyvios dienas, buvo jam koma jam, o ten mes buvom tada tuo metu Trinidadė ir ten yra, jeigu kas bus į Trinidadė, ten yra toks legendinis, nu kaip Lenkijai kokios uolos, ten tos visos margos buvo, ten kur ten stalaktitai, ten tralele, realiai va tokioj oloj, lendi ten žiauriai gilin į urvus, yra diskanas padarytas, nerealus, ten yra natūralios... Urve diskanas? Jo. Ir tu lendi ten gilin ir virš tavęs kaba ten tie visi varvekliai ten ir ten įrengtas va, baras iš vienos pusės, iš kitos ir šokiai aikštelė du kart didesnė negu čia, ten telpa kelis šimtai žmonių. Ir laukiam pusantros valandos, kad įeiti, aš tai priskaičiau kokius 400 žmonių eiliai laukia. Ir nu, dar spėjom taip iki prakaito pasiausti. Ten savo kojom laužytom, žinai, ten salsas visokias ir panašiai. Ir tada taip šviesos įsijungia, pamatėm kokią gražią olą ir sako, sorry guys, commander in chief just died. Ir ką jūs? Jo, ir nu, labai graudu buvo, nes gidas jau buvo spėjęs praplauti smegenis kelias dienas. Tai labai liūdėjom visi mes. O mačiau ašarų, veikėm, verkė ten vietiniai ir... Ar tai buvo kažkas panašaus, kai mirė Šiaurės Korėjos lyderis? Nežinau. Bet nebuvo taip. Nu, jis jau vis tiek jau beveik 10 metų, jis ten kaip ir ten toks nelabai veiksnus valdžioj. Jau jis ten didvyris, aišku, jį ten palaiko visą ten labai tautai, ypač ten kažkur kaimeliuose. Ir jis visada liks ten didvyris jam, nes jie net nežino jų ten, jo ten visokių daikčiukų, ką jis ten pridarė, kiek ten... ko nugalabėjo, kiek ten ko ištrėmė ir ten taip toliau ir taip toliau. Bet buvo, nu, įdomu, tiesiog, nu, tu kada nors sėdim su Hebra, galvojam, nu, gerai, gedul, kitą dieną, supranti, paskelbė gedulą, tai jokių Kuba Librių, jokių mojito, nieko nėra. O tai ką veikti? Nu, tai va tame reikalas, supranti, trys dienas dar spėjom patūsinti, o paskiau toks, vat, kūrybiškai reikėjo labai jau įsijausti. Ir keliauti, fotografuoti ir, nu, tikrai, bet toks buvo gedulas, kad nei niekas niekur šoko, nes ten, supranti, pirmom dienom buvo naktį įni per Havaną. Čia sakė, kad tavo, kadangi Kubui neatsigeria, tai mes va dabar atsigersim. Jo, ačiū.
buvo naktį eini per Havaną ir ten prie sienų pasiramšyšios ten panos, ten bahūrai ir ten vizgina tą užpokalį, supranti, ten visi ten mokinasi, ten atsistoja. Dar turistus kokius pagauna ten, žinai, ir ten pusę gatvės ten šoka. Tai baigėsi tos linksmybės, tai va toks va tas gedulas buvo. Okei, okay, tai kokie šiaip yra Kuba, gamta, žmonės? Daug kas sako, kad ten dabar, kai jau atsivėrė ta Kuba, labai ten į vakarų pasaulį ten atsiranda komercijos daug. Kokia ta Kuba? Žinai, iš vienos pusės taip, nenužengti nuo Havano į pagrindinių gatvių. Kainos ten panašios kaip pas mus, jeigu tu vat, eini dabar į kažkokį, tai nori ten užeiti barą. Centre, tai ten, žinai, 5, 6, 7 eurai, 8 patiekalas normalus. Bet aišku, porcijos 3 kart didesnės negu pas mus. Bet nuveini, žinai, ten 100 žingsnių į šoną ir ten yra vietinė pizzerija, kur ateina tie vietiniai pavalgyti ir ten tau ta pizza kainuoja 5 euro centų. Bet, nu, tai, žinai, bet tu tada galvoji, palauk, čia tualetas ar čia pizzerija. Panašiai, va taip. Tai okay. Gali tai... ir pigiai pavalgyti tikrai, bet jeigu nori, nu paprastai, komfortiškai, tai nepavyks. Ok, Kuba, biškai pastumkime šalį. Tu esi keliavęs su Lietuvos rinktinė. Kiek žmonių, aš net neįsivaizduoju, tai būtų daugelį turbūt lietuvių, ypač vyrų svajonę keliauti su Lietuvos krepšinio rinktinė. Papasako, kur va, esi buvęs ir galbūt va, kažkokius ir nuotykius patyręs, gal pažinai kažkaip krepšingas iš kitos pusės? Nu tai jeigu trumpai, tai 5 metus buvau oficialus krepšinio rinktinės fotografas ir taip nuo 2007 metų ir visos draugiškos varžybos, visi turnyrai ten, kai kovojo ten Houstone, dėl treniruotės buvo, po to į Venezuelą varėm, dėl Londono olimpiados patekimo, ten pralošėm Nigerijai, visokie tokie ten dalykai. Tai vat ir keliaudavo visur ir slėpdavo mano fotoaparatus ten kur nors, po to žvengdavo visi atsisėdė autobuse, nes aš čia, žinai, lakstau, kokie nors broliai ten, žinai, ne, nieko nematėm, nieko nežinom. Treneris pyksta, žinai, aš kaltas, nu, būdavo visokių tokių linksmų nuotykių. Koks buvo didžiausias tavo kuriozas, vat, keliaujant su krepšinio rinktinė? Didžiausias? Nu, 2007 metais... Žinot, švyturio barai būna, kai čempionatai kur nors buvo, tai buvo Madride ir būdavo po varžybų, nes labai jau laiminėdavom viską, tada bronzą laimėjom 2007 metais ir po to, aišku, į švyturio barą su fanais visur ir po to prabundu pas kažką, pas žurnalistus ant kylimo guliu kambarį. Madride skambina Sėklą iš ryto, sako, klausyk Tomai, kuprinę radom čia pilną aparatūros, o ten visai kitam Madrido gale, sako, turbūt tavo, jo, turbūt mano. Jis sugebėjo, čia broliai gal pavogė kuprinę, ar šiaip tiesiog pamėtėjai? Nu, tiesiog matyt taip gavosi, čia po to šokimo ant stalų, žinai, kai apjungi fotografavimą su šokiais ir linksmybė. Žiūrėk, mes turim tokią paruošę staigmeną ir... Mes, kadangi, nu, domėjomės, su kuo tu keliauji, kaip tu keliauji, mes turim tokį video klausimą. Šitą klausimą užduoda, manau, tau tikrai puikiai pažįstamas žmogus. Ir toj paleisvat. Ir čia yra klausimas susijęs, vat, tu pačia Lietuvos rinktinė, su kelionėmis, tai... Vovos neišmečiau lūčio. Tai... Kol paleis, pasakyk, kaip tu dažniausiai apsistoji su Lietuvos rinktinė? Tai turbūt natūraliai yra viešbučiai, ne? Jo, viešbučiai, bet aš buvau toks, nu, žinai, pusiau nelegalas ten, nes, nu, buvom sutarę su krepšinio federacija, kad aš jiem nekainuoju, aš keliauju ir, nu, darau taip viską. Tai aš taip masažo kambarį ten kažkur prisiglausdavau, nežinau, ką čia parodysi, ką nors bus jaučiu pamiršęs labai. Ne, tai tu, žodžiu, buvai nelegalas ir tiesiog tu keliaudavai su Lietuvos rinktinė, bet dar vietoj to, kad keliausi Lietuvos rinktinė, kas yra daugelis vajonų, tu dar nemokėdavo iš tai. Tai. Man nemokėdavo, jo. Tau dar mokėdavo iš tai, realiai. Ne. Nemokėdavo. Ne. Aš pasidarydavau savo visokių projektų, nes, nu, su fotografija. Man krepšinio rinktinės remėjai mokėdavo. Tai va, štai, kad aš keliauju su jais. Nu, tai važiuojam į video klausimą. Nu ką, sveiki visi, sveikas Tomai, malonu, kad pakvietė tave papasakoti apie keliones.
Ir mano užduotis, sakėjim, taip, paklausti tavęs vieno klausimo. Ir tiesa, dar prisimenu, kad nemažai mes kartu ir esam keliavę. Pavyzdžiui, buvom Venezueloje, Omane, dar daug visokių kelionių. Ir dažnai susitikdavom ir kelionėse, kuriuose darbas buvo sietas su krepšiniu. Ir, pavyzdžiui, čia yra Milano arena, man atrodo, kad esi ir buvęs jame, joje. Ir, bet įsimintiniausia yra tai, ir klausimas yra apie tai, kai mes buvom vieną kartą Atėnuose ir apsigyvenę viešbutėje, bet tu taip pat apsigyvenai tam viešbutėje, bet už jį nieko nemokėjai. Ir kiek esu girdėjęs, kad ne kartą esi taip daręs, kad gyveni viešbutyje, už jį nemoki, eini pavalgyti, sveikinė su tais, kurie dirba registratūroje. Žodžiu, ir kiek tai, klausimas mano yra toks, kiek kartų tai yra buvę ir pas ką tu gyvendavai ir kaip tau pavykdavo įsipaišyti ir įtikinti visus, kad tu tame viešbutyje gyveni, nors realiai net nesi prisiregistravęs. Tai va, tai prašau papasakot visiems apie tai ir vat, kas ves šitą renginį, tai klausinėki tol, kol jisai atsakys šitą klausimą ir visus kitus, nes jisai mėgsta tiesiog nusijuokti ir neva tai pamiršti šitą, ką tavęs klausia. Tai va. Ir dar tegu papasakoju apie knygą, kur norėjo išleisti 2011 ar kokiais apie Lietuvos rinktinį ir kur jinai dabar yra. Tai va, ačiū visiems ir Tomai laikykis ir atsakyk visiems šitą klausimą. Pregautas? Jo, jo. Taip prasidėjo turbūt nuo va, tada krepšinio rinktinės čempo, kai prabudau pas kažką žurnalistus po gero baliaus. Va. Po to buvo su Lietuvos ralio atstovai irgi norėdavo tipo fotografų, tai pasimdavo mane ir sako, bet džiauriai nu, vat, buvo irgi kelionė į Emiratus ir sako, blemba, džiauriai viešbučiai brangus, ten visa kita, čia gal žinai galim važiuoti pusę mechanikų, nu šiaip lietuviai, pavyzdžiui, žinai, jie labai irgi taupo. Davai mechanikai čia ir fotografas čia mėgosit ant žemės ir visa kita viešbutį. Mane iš tikrųjų primokino, nesakysiu dabar geriau vardo, kas primokino šitą dalyką. Sako, tai pasakykite kokią nors kambarį, kai įsipusryčiau, žinai, va ten tam viešbutį ir viskas. Manęs prašė šitas labai pakamitanėt, tai kas toks? Lemba. Vienas labai žymus lenktynininkas. Sakykim taip. Ar jo vardas prasideda iš raidės ir baigėsi ir pavardė V? Tu beveik aiškiaregis, jo. Tai va. Ir, nu va taip buvo. Su krepšinio rinktinė, matai, būdavo taip. Visada rinktinė gyvendavo ir jam viskas atskirai, viską darydavo. Tai ten, nu, visiškai nesvarbu būdavo, kiek ten tų žmonių yra. Jam atskiras meniu, atskiras maistas, atskirai paruošta. Tai ten toks tas surinkti nekeliavimas, žinai, būdavo. O viešbutį kambarių vis tiek jie turėdavo labai daug. Pas ką apsistodavai? Pas krepšininkus turiu omeny. Tai sakau, masažo kambariai, ten kambarių turėdavo, ten ne vienas būdavo, žinai, kažkoks ten procedūrinis kambarys, kur ateina krepšininkai ten ir ten, nu, žinai, ten kojas ten visas ten masažuoja ar dar kažkas, tai tų kambarių daug būdavo, tai taip ir gyvendavau, nu. Okei, okay, nu tai įsiaiškinama, kad visgi keliaudavai ir apstodavai nemokamai. Yeah. Tai dar buvo klausimas dėl knygos. Tu žadai išleisti knygą, tai kur jin yra, kodėl mes dabar neturime jos rankose? Turės, bus. Nu tai jau išduok pirmiems šitiems žmonėms, kada... Ne, tai jos nėra, nebuvo taip paprasta, kaip galvojau padaryti. Ir dabar bus dar įdomesnė gal. Okei, okay, tai... Tu man pasakai istoriją, kad tave buvo apvogę. Tai... Jo, buvo. Kaip tu šiaip, nu, esi labai toks atsargus žmogus, ten saugais ar kažką, ir kur ir kaip buvo apvogę? Marokė prieš metus telefą pavogė iš kišenės. Bet jie, nu, labai gerai dirba, jie džiauriai profai nerealus yra. Tai jau ir ten Džemalfna turgui, aikštėjai ten tokį sukūrė kipišą hebrą, jie ten grupėm dirba garantuotai. Ir pro siaurą praėjimą, kur krūva turistų eina, žinai, ir dar kažkas ten pro tave bėga, ir ten iš vienos pusės užspaudžia, iš kitos, žinai, ir tu supranti, kad kažkas čia įvyko. Ir taip tada, okei. Okay. Ir tu liktai žinai, kad, nu, vat šitas turbūt. Aš jam grėbiu, žinai, už visų galų,
Bet, nu, kai grupėje ten turbūt dirba, žinai, tas telefas jau pabėgė senai ir, ir ką tu tada? Ir nieko, viskas, telefas, žinai, iškeliavo. Kokiu darbu to buvo, nu, tokie kuriozų keliaujant? Kuriozų? Nu, pažiūrėjau, tose pačiose Emiratuose skridom. Ok, tarkim, žiauriai daug kainuoja, kai ir skraidyti ralyje kokiam nors sraigtasparniu. Net jeigu ir nekainuoja, tai visokie ten Eurosport ir panašiai yra išsipirkę, tu tiesiog ten negali patekti. Ir dykumoj, vatlyva, dykumojami Abu Dhabi Desert Challenge lenktynėse buvo taip, kad nuskraido krūvą sraigtasparnio, aš ateinu rytais pas tuos pilotus, sakau, koks čia yra būdas, sako, ne, nėra jokio čia būdo, bet aš einu vieną dieną, antrą dieną, ryte jau trečią dieną, jau mano draugai ir sako, žinai, mum pranešė, kad ten kažkoks bičas negali po pietų ten skristi ir tu nuveik ten, susitark ten ir vat, žinai, nu toks grinai per toks, žinai, kažkaip galvą į sieną daužai, ieškų tų būdų ir pasitaikė unikali galimybė paskraidyti. Tai paskraidėm, tave, žinai, pririša, su diržais tu kabins sraigtasparnio tos kojos atsistojos išoriai, skrendi virš dykumos, eina ten kupranugariai, važiuoja, čia gal ir buvo, gal bus nuotraukų, ten motociklai, kupranugariai, tu skrendi, nu, toks nerealus reikalas. Ir mes, kai nusileidom, atvažiavo policija iš karto, jie jau laukė. Ir spaudos centre surinko visą tą mūsų komandą, išrikiavo, surinko mūsų aparatūrą, išėmė korteles ir išvažiavo. Pasirodo pilotas kažkur ten pro naftos laukus, nežinau, teritorija kažkokia. Ir ką, ir ką darėt? Nu ir laukiam, tai mum po to po kelių dienų atidavė tas korteles, matyt, pažiūrėjo, patikino. Nu, tai toks buvo, nes buvo, nu, ten... kad tipo ten pas jos labai griežtai. Jeigu ten, žinai, bučiuojasi kažkur paplūdimi ir ten jau tave kažkada gali pasodinti, tai taip mums atrodė, čia gal jau labai rimtai kažką jau. Mums. Tai viena iš tokio va dabar mintysė istorija. Dar prisimenu, kad tu buvai Venezuela, tai aš manau, tokia yra viena tokių egzotiškiausių valstybių, tai gal papasakau, ką ten radai? Ai, ten irgi buvo įdomi labai viena situacija. Ok, važiuojam. Su krepšinio fanais, su sėklos hebra varėm į kažkokį, tai sako, yra nerealus paplūdimys, ten rojus žemėje, reikia, buvo laisva diena tarp varžybų, sako, varom tenai. Nu, tai visą autobusą ten susitarėm, užsakėm ir per ten tokius kalnus, ale džiunglės važiuojam ir nu, ten viena iš tokia pavojingiausių, kaip ir tų šalių Lotynų Amerikos, tai mus sustabdė kareiviai, o tie kareiviai ten nesuprasi, nu, ten, žinai, apsirengė, neapsirengė, irgi išvarė visus, išrikiavo, pasus surinko ir kažkur kalnuose, džiunglėse sustabdytas autobusas, realiai buvo baisu, ten panas, matau, dreba, supranti, tai tokie dalykai, va. Nu, jau nekalbant apie tokias smulkmenas, kai važiuoji ten Karakase su taksu ir, nu, fotografuoji pro langą, viską fotografuoji, fotografuoji. Ir gaunasi toks dalykas, kaip taksistas pakraupęs, nu, taip, o, fotika mano pagrebė, nuleidžia, sako, no, žinai, atvarys, sako, atvarys su mocu ir pasims fotiką. Tai, nu ir po to, kai grįžam po, va, tada po Venezuelos, po mėnesį vieną lietuvaitį, kuris ten buvo su mūsų fanais, bet, nu, jis ten vietinis, jis daug su mumis bendravo, jį prie bankomato miesto centre, ir viskas. Nu, ten gyvybė nieko, okay. nieko nereiškia. Ar tai yra tokia pavojingiausia valstybė, kur tu esi buvęs? Gal. Ok, jeigu jau prakalbame apie pavojų ir pavojingumą, tai Dakaras. Tai kada buvai Dakare ir kur buvai Dakare? O trijose Dakaruose, pirmam gal prieš 5 metus ir buvo pats įdomiausias Dakaras, turbūt koks buvo nuo tol iki šiol, nes buvo labai įdomi. Buvo Čilė, Argentina ir Peru trasoj. Tai buvo žiauriai daug dykumų. Tada per kalnus kėlėmės, aukštiniam pasiekdavom beveik 5 kilų persikelti Argentinai. Tada vėl per kalnus atgal ir į Peru. Tu, tai yra atvirkščiai, nuo viršaus į apačią. Pradėjom Peru, varėm į Čilę. Ir ką ten radai?
ką radau, žiauriai daug įdomybių, apart to, kad labai įdomus visokie, nu, kur nors Argentinai tau išlenda kažkoks bičios ten, žinai, vietinis ten matadoras su arkliu, lekia čia, žinai, visokie Dakaro automobiliai, jis ten kažkur čia už krūmų barbekiu kepa, žinai, atvaręs tokių įdomybių, dar prabūsdavai liūtis. Nu, pernai, kas Dakarą sekė, tai labai liūtis buvo Argentinoje pirmom dienom. Tai nuveini mėgoti, kaip ir saulė šviečia, prabundi palapiniai, iki pusės šlapės guli. Toks, vat, įdomi dalykų. Aš esu girdėjęs, kad į Dakarą yra labai pavojinga važiuoti vien dėl to dulkio, ne? Kad ten ir šiaip technika vežtis ten pavojinga. Ai, nu tai nesam. Aišku, tu neprisaugusi tos technikos ten nuo tų dulkių, bet rimtesnė aparatūra, jinai kažkiek yra atsparytam, bet tai nieko čia baisaus. Bet labiau pats išsekinantis. Nu, vat jūs paskaičiuokit, gerai, 9000 kilų, ten būna aktyvių 12-11 dienų, tai tu praktiškai turi per dieną, aš taip kaip skaičiavau, labai nuo Dakaro priklauso, būdavo 600-700 kilų per dieną tu turi nuvažiuoti. Tai tu nuvažiuoti turi ne žvirki, ne autostrada, žinai, nuo Vilnius, Kaunas, ten Klaipėda ir atgal, bet tu važiuoji, nu, visokiais keliais ir kalnais ir ten ir žvirkeliais ir va tom čia dykumom ir belenkokiais tokiais vaizdai labai įdomus, bet labai lietai vyksta ir tu turi anksčiau atvažiuoti negu tavo lenktynininkas, ten pavyzdžiui, ten koks nors ten Benediktas Vanagas, Antanas Juknevičius, nes nu vis tiek spaudai Lietuvos reikia lietuvaičių. Kaip tai padarai? Nu tai važiuodavom su tais džipais, keliesi ten trečią rytą, važiuoji, lauki, tikiesi, kad davažiuos tas lietuvaitis tada, nes su naktim atvažiuos. Po to pravažiuoja, šokiai tą džipą, lėki ten, vėl bandai kažkur aplenkti, vėl pasitikti. Nu toks žiauriai varginantis dalykas. Tada aš jau nekalbu apie ten internetą, kad reikia išsiųsti ten kažkur. Argentinoj ten, žinai, kas 10 megabaitų gauni SMS-kę, yes, no, dar naudoji, nenaudoji internetą. Ir taip, žinai, išsiųsti ten kokį YouTube intervą, žinai, pasidaręs. Tik grįžavo lenktyninkai, reikia išsiųsti medžiagą. Žiauriai toks. Po to kažkur tarp kalnų internetas, nu kaip ir liktai veikia tas jų vietinis, ten pusę velnių, tas 3G ten miestuose. Kažkur tarp kalnų ten ant fūros stogo užsilipęs kompas, senka, mechanikai baigia remontuoti automobilius, eina mėgoti, ten liko valandai jam mėgoti iki starto, išjungia generatorius, tavo kompas miršta, elektra baigėsi, žinai, tu ten liktai jau beveik išsiunti, mirė kompas. Tokiu, ir tu, jeigu tu leidi tam nuovargiui per kelias dienas susikaupti, tai po to šakis, žinai, tau reikia aparatūrą tampyti, tu niekur negali palikti. Gerai, objektyvas 1-3 kilo, fotikai ten dar keli, dar krūvo objektyvų, tavo kuprinė su kompu sveri ten gerokai virš 10 kilų, tu tampaisi nuo ryto iki vakaroje. Karštis vidurvasaris ten, tai, nu, tai ne Lietuvos vidurvasaris tenai. Ir toks vat, ir dvi savaitės varai, toks žiaurus maratonas, ne tik dalyviam, bet ir mechanikam, ir tai labai, labai įdomi patirtis. Ar važiuotum dar kartą, jeigu pat pakviestų? Nu, tai kvietė, bet šiemet, aš dabar jau norėčiau važiuoti ne su komanda kokia nors, nes labai tu turi daug atiduoti tai komandai. O ir tu tada pusę Dakaro, tu nematai lyderių, tu pusę Dakaro sekioji kažkokį ten mūsų ten žurnalistų džipą paskutiniam Dakarui iš visi šardė, nes detalės tos pačios tinka Toyota, kai kurios ten tiltas galinis, nes Antanas varė su ten beveik standartinė Toyota FJ Cruiser. Tai supranti, mes ten po to gavom tokį suvirintą tiltą, važiuojam pasišokinėdami, ten, žinai, jau tada 600 kilo labai prailgdavo. Ir toks, ir po to galvoji, nu gerai, vėl varyti, tai aišku, fainai, pirmą kartą visada, jeigu turit kažkokią galimybę, varykit. O dabar vienas fotografas, pažįstamas, ten labai norėjo, jis ten pat susimokėjo už bilietus, akreditacija kainuoja 3,5 tūkstančių, dabar 3200 eurų, anksčiau kainuodavo 3,5 tūkstančių eurų. Tai dar kažkaip reikdavo, žinai, tą, kad tau nebūtų iš kišenės pasidaryti. Ir aš Vytui sakau, varyk din be akreditacijos, kaip nors ten bagažiniai, kur nors ten pralysi, gal paskambinau ten mūsų lietuvaičiam lenktynininkams, sakau, paims geras fotografas, žinokai, tikrai fainas bičias. Nu tai va, išvarė dabar, supranti. Šitai teigia, okei, žinosim. Ja. Tomai, kaip tu dažniausiai pats keliauji? Ar tu keliauji va tik tai su projektais, ar tu... Mm,
Jis man, tavo dažniausiai kronės yra kašis, fotografija. Nu, būdavo kašis. Kašis nuo 14 metų jau praktiškai aš gal dvi varžybas fotografuvau. Dabar ta kažkaip nebetraukia. O dažniausiai keliauju, tai yra, nu, dabar su tom foto kelionėm. Tai yra toks kaip hobis. Kaip tu renkies, vat, kur keliauti su grupė? Vat? Kiek žinau, tu buvai Marokė, kiek žinau, tu buvai... Jo, tai aš iš pradžių, taip, nu, su manim jau keliavo virš 100 tokių mėgėjų fotografų, arba ten jų antrų pusį dar keletą, kuriam būdavo neįdomu fotografija, bet iš jų tada atimdavo fotoaparatus iš tų ir pasidarydavo įdomu. Tai... Yra jau virš 100 keliautų, jie patys jau sako, Tomai, norim ten, Tomai, Kuba reikia. Nu, Kuba, jinai, buvom ten, Kuba. Nu, tai va, dabar lygiai tas pats Islandija. Tai va, Islandija paskelbiau ir iš buvusių keliautojų beveik pilna grupė dabar yra. Pats nebuvau Islandijoje, bet man faina varyti dėl to, kad jie jau žino, kad nu, liūdna nebus. Kokie tau šalis labiausiai patiko? Iš kiek? Iš 35, kam daug, ne? Nu, 3, 4, jeigu ten... Ar gali surinkti vieną šalį? Vieną šalį? One, ir kodėl? Man džiauri Marokas patinka, ne, nu tiesiog... O, fiktė, telefonai, bus telefonai. Jo, jo, man šiaip, man arabų kraštai labai patinka, aš ten labai daug laiko praleidęs, man smėlis yra viskas, nu, man džiauriai nerealiai patinka. Tai žodžiu rekomenduotum... Po to apie šitą foto galiu papasakoti. Ok, papasakok. Turi istoriją šitą fotkę? Jo, jo. Šitą istoriją čia tokioj vat vietoj, kur varėm pakankamai ilgai, kad atvažiuotum iki tokio taško, nes organizatoriai Dakare neduoda labai sunkiai privažiuojimų taškų žurnalistam, nes įsivaizduok, privažiuoja žurnalistų, prisinomoja džipų ir išvaro į dykumą. Ne vienas yra apsivertęs, pastato ten džipą, užsidega ir jiem po to rūpestis yra, reikia traukti jos iš visur galų. Jau nekalbant tai, kad kas antram Dakare ten žūsta tie žurnalistai, tai nulenkia nuo to nuovargio, užmėga. Esi matęs, kaip žūsta, sakym? Aš, tai čia yra keletą fotkių, jeigu čia prasisuks, kur ten susivariusios mašinos važiuoja, apdengtas kūnelis guli ir nu. Ir tie, tai kalnuose ten, žinai, tu važiuoji jau, tu gali vairuoti, ne, aš negaliu, mėgam, vidurį dienos sustoji 15 minučių pamėgi, nes nieks vairuoti nebegali, komos būsenai. Nu ir tada ir tokie nulekė, žinai. O su šitą nuotrauką, tai dykumoj, va čia Atakamoj, atvariau su lietuvaičiais, bet jie turėjo išvaryti, nu, tipo pažiūrėjo, truputėlį ir sako, viskas, lekiam, laiko nebėra. O nedažnai, pamatysit, pasakoja dažnai lenktynininkai, kad oi, trūksta ten smėlio dykumų, tikrai nedažnai šiais dabar Dakare. Nu ir tikrai nereali diena, sakau, liksiu visą dieną, kol visi pravažiuos, sulauksiu, fūros atvažiuos ten, žinai, nu visi lenktynininkai, ir liksiu fotkinti. Ir po to jau žmonių labai nedaug šitą vietą buvo. Nu, aš matau. Truputėlį buvo. Ir liko gal du kokie džipai su vietiniais bičiais ir aš iki tada nuėjau derinti, ar kas nors mane pavėš. Ir gavosi taip, kad aš ten bagažiniai ten trankiausi per tą dykumą, nes tai būčiau likęs, tai nežinau, ką aš ten būčiau daręs. Tu tranzavai čia. Jo, aš čia tranzavau. Va čia toj dykumoj. Jo, aš taip ten matau 100 metrų vieni ir kiti. Ir taip gerai, einu pas vienus, tai vieni davė man, jie turėjo melionus nerealius, privarė ten su švirkštais alkoholio ir jie, žinai, čilinė. Ar tikrai alkoholio? Ištraukė iš šaltkrepčių, jie ten visi su šaltkrepščiais gyveno, nes kitaip karšta. Ir suprantys, atpjauna, sako, atsipalaiduok, dar nevažiuojam, dar niekur. Tai paimsim, aišku, paimsim, žinai. Toks, va. Žiūrėk, tai link pabaigos. Kuo tu kvepia kelionės? Man... Kvepia, nu kažko naujų, kažko neišbandytų, bet tose kelionės, nu turbūt patys žinot, būna nuvažiuoji ir tie nuotykiai neteina, nu reikia eiti jų ieškoti, žinai, va, į tą uolą ėjome skubai, pusę nuvėjo mėgoti, nu žinai, jau ketvirtą dieną kažkas nusikalia, kažkam džetlegas, žinai, dar galva ten neveikia normaliai. Ir jie ten taip, sakau, nu, pamėgosit grįžę į Lietuvą, nu, varom, nu, tai uola, nu,
Ir supranti, toj oloj, keli stovėjo įlei, pusantros valandos laukiam, kad įeiti nesulaukė, išėjo mėgoti. Nes kebras, sakau, nu tai, nu, tai ten, eik, pamėgok prie krūmo, prižadinsiu, kai bus jau laikas įeiti. Tai aš mėgojas, žinai, tam pačiam Dakare, ant smėlio prabundi, skorpionas eina, panusifotkini, labas rytas, selfie pasidarai, arba ten ant kokio fūros borto, ten, žinai, 2 metrų aukštį, ten ant kraščiuko ir, nu, gailėkitės to, žinai, gailėsitės, ko nepadarėt, žinai, jau geriau gailėtis, ką padarėjai ir išbandėjai, nes jeigu tu kažko nepadarėjai, nepabandėjai, tai ir nežinosi, žinai, kas ten galėjo būti. O kelionės tai yra nuotykis. O tu klausi šalis, kokia fainiausia. Man visas šalis fainas, kol, žinai, yra azartas, kol yra hebra faina. Po to gal būna tokių dienų, kai atbunki jau truputėlį, žinai, būdamas ten kelias savaitės, jau atrodo nerealūs vaizdai, bet tavęs jau nebestebina, žinai. Tai tuo metu jokia šalis būna, ne, nu, žinai, būna, bet kokioj naujoj šaly, toj pačioj Barcelonai, suprantat, jūs galit nuvaryti ten, beleng, nu, kur ten buvo 100 kartų, nuvarykit ant tos kalvos, kur ten nesunkiai pėsti nuveisit, stebėkit saulėlydį, ir tai bus nerealus experience'as, kur matai visą Barceloną nuo kalno ir tu gali būti 10 kartų ten buvęs. Nu, bet jeigu ten sėdės bičias, kuris groja su gitara dabar, kažkokias ten ispaniškas muzikas, tai tu visą gyvenimą tą momentą prisiminsi. Ir tu matai, kaip saulė nusileidžia ir ten visi tuo metu ten paploja, pagroja, žinai. Tai potyriai. Gerai, paskutinis klausimas, tas vienintelis tavo, ne vienintelis, bet tas the one nuotykis, kurį tu norėtum dar kad pakartoti ir kuris tavo yra mėliausias širdžiai ir išsirinko tokį vieną. Žinau, kad sunku išdėtis, bet... Aš jį taip pat nekartosiu, aš kitaip kartosiu, su mocu keliauti. Tai mano, pavyzdžiui, yra motociklistų toks garbės titulas, pavyzdžiui, nu, lietuviškai pasakysiu, geležinė šikna, Iron Butt. Tai čia toks pradinukų lygis, jeigu 2000 mylių nuvažiuoji per 24 valandas. Tai yra 1600 kažkiek kilų per 24 valandas. Čia nieko oficialaus, čia garbės iš principo reikalas. Jeigu tu pasakė, reiškia, tu tai padarėjai, nu, arba nepadarėjai. Tai aš iš Slovenijos variau po kašės čempo, paskutinių varžybų, atfotkinau visą dieną, mes tada Slovenijoje, palauk, ką ten laimėjom? Mes pralaimėjom, iš tikrųjų, pralaimėjom finalą. Nu, tai sakau, prieš prancūzus, ne? Jo, antrą vietą mes tada laimėjom, tai sidabra vis tiek. Ir aš startavau su mocu rugsėjo pabaigoj, per Alpes, 0 laipsnių, su mocu, 2 savaitės ten atidirbęs čempė. Ir sakau, nu, pabandom dabar. Gal net spėsiu rinkti, nes pasitikimą atvaryti, pafotografuoti Lietuvą. Ir... Čekijai nulūžau 2 valandom, nes aš jau pradėjau mėgoti vairuodamas. Ir tada Lenkijoje likus gal 300 kilų ratą pradūriau. Buvo remontas kelio, aš nu, ten turėjau per žvyrą važiuoti ir taip pšš, žinai, ir pšš, ir mano. Va, tai neturiu titulo geležinio šikna dar. Tai, sumocu nuotykį. Tai aš labai noriu padėkoti Tomui iš pokalbį ir iš tikrųjų turim vieną dovanėlę. Ir plus, tai yra dovanėlė nuo Kvepio kelionėm. Aš labai tau linkiu pateikti tą klubą garbės. Ačiū labai. Ir dar plus noriu pasveikinti su vardadieniu ir ačiū tau. Šiandien? Taip, šiandien. Ačiū labai. Tai ačiū Tomai. Ačiū man, tai labai aktyvistas irgi. Mes su jo irgi ten nuo krepšinio žurnalistikos iki va dabar kelionio. Nu va, tai, kur nusiritam. Jo, nusiritam. Tai gerai, visiam gerą vakarą.